Vaikystė buvo labai labai, kaip sakant, skurdi, juk mes neturėjom tiek lėlių tais laikais, kai gimėm. Buvom su, žaidėm su paprastom, papirinėm lėlytėm arba kokio medžiagytės, kur mamytės pasiūvo. Turėjau tris lėlės, jų neliko, nes paprasčiausiai, žinot, kaip sakant, draugam atidavė, vieną pusbrolis sužaidė, dukros pradėjo augti, lėlių atsirado daugiau, jau jo tie metai gražesni atsirado. Irgi užaugo ir jis sako, lėlių žais nebenorim ir galvoju, sako, išmesk arba padovanok. Nu ir ką nutariau, o gal sako, reikia rinkti. Lėlių namai tai yra ne lėlių kolekcija, kurią pamatyt, bet tai lėlių mūsų teatras, kuriame trys neišeinančios iš vaikystės amžiaus siūna lėlės pačios. Ir vaidina vaikams, suaugusiems, jauniems ir seniems, ekskursijos vyksta čia, atvažiuoja delegacijos. Nu, paprasčiausiai visada suintriguoja tas užrašas lėlių namai. Prasidėjo tas jau prieš 16 metų.